Šiaulių letenėliai skaičiuojamos paskutinės dienos. Taip yra sakoma, bet mes visi kartu galime visą tai pakeisti. Situacija yra tokia, kad iki spalio 15 dienos Šiaulių letenėlė turėtų palikti savo namus, apleisti patalpas, bet tik tai mūsų dėka, tik tai dėl to, kad jūs esat čia ir mes visi kartu bandysime visą tai pakeisti ir išsaugoti letenėlę. Tai norėčiau, kad jūs paplotumėt ir taip sutiktumėt su mano žodžiais. Ačiū jums labai. Sveiki, mėlyjei. Na kągi, šiandien gražu tokį rudenį. Mes susirinkom prie Talšos ežerą dėl to, kad Šiaulių letenėlė yra tokia firma, ar kas ten, nežinau, mes to sužinosim, suorganizavo mums visiems tokį, sakykime, šventinį renginį. Ir aš kalbuosiu su šitos letenėlės direktorė ar savininkė, nežinau, kaip čia pavadinti, bet kadangi mes nesam visiškai su jumis gerai pažįstami, tai iš pradžių norėčiau susipažinti. Noriu, kad prisistatytumėt, kas jūs tokie esat. Všį Šiaulių letenėlė yra gyvūnų globos namai Šiaulių rajone. Na, taip pat ir neatsijėmė esam ir nuo miesto, nes ta pati benamių beglobių gyvūnų tema, problema yra sprendžiama ir rajone, ir mieste. O aš pati esu kaip vadovė, bet realiai mūsų yra tokios dar trys su manimi kartu, tokios keturios entuziastės laikančios visą tą sunku, tikrai nelengvą darbą. Taigi, pradžioj, sakykime, aš iš tikrųjų norėčiau jums padėkoti už tai, ką jūs darot, nes realiai, sakykime, visada žmonės sužino informaciją iš laikraščių, iš televizijos, dar iš kažkur tai, bet realiai situacija būna visiškai kitokia. Dažnai mes net nesuprantam, kas iš tikrųjų vyksta ir klausomės paprasčiausių liaudiškai tariant pletkų. Taigi, aš norėčiau, kad jūs vis dėlto, nežiūrinti tai, kad jūs tikrai atliekat labai sunkų darbą, jūs padedat tiem gyvūnam, beglobiam, kurie mūsų nežmoniškumo, sakyčiau, dėka yra išmetami į gatvę. Žmonės kai kada netgi būna taip aišku, kad palieka žmogus netgi numiršti ir artimieji jo tą gyvūną išmeta. Kalbėkim taip, kaip yra iš tikrųjų. Taigi šiandien aš norėčiau, kad šita tema būtų šiek tiek daugiau pagvildenta ir ačiū jums dar sykį už tą renginį, ką jūs mums šiandien pamatėmės ir tikrai matom, kad gerbėjų jūs turi daug. Ir nežiūrinti visus pletkus ir visokias, sakykime, taip aš tiesiai sakau, šviesiai nesąmonės. Man labai gaila, kad mūsų valdžios atstovai, šiandien aš jų tarp kitko nemačiau nei vieno, nesugebėjo ateiti, pasidomėti. Jie labai moka pasigirti, kad jie ten, sakykime, mums padeda, padarys daug gerų darbų, pastatys gražių skulptūrų prie miesto centrė, kur nors tokio. Bet iš tikrųjų jie nemato, kas aplinkų dedasi, kaip žmonės gyvena. Taigi, nuo šiandien, man atrodo, reikėtų kažkaip tai biškį patiems susitelti daryti. Viską patiems, nežiūrinti tai, ką leidžia mums ar neleidžia. Aš manau, kad vis dėl to, ką mes dabar darytumėm, kaip sakėt, jeigu ten nors vieną gyvūnėlį išgelbėm, tai jau nebereikalo viskas tai įvyko. Taigi aš norėčiau jūsų paklausti ir tiesiog sužinoti, kaip jūs gyvenat, kas vyksta jūsų tikram gyvenime. Ta prasme, gyvūnų globos namuose. Taip, jūs turite dabar galimybę vat visiems Šiauliam ir taip. Manau, kad mūsų laida čia tokia žiūri ne tik Šiaulių miesto gyventojai, bet ir visos Europos. Aš gaunu labai daug laiškų mūsų žiūrovų, kurie gyvena Švedijoje, Anglijoje ir taip toliau. Taip, kad sužinos visi. Problema benamių beglobių, kaip sakėt, labai opi yra. Ir mes gyvuojam jau tik metus, tai yra ne jau metus laiko. Ir per tą laiką mes išgelbėjom apie 250 gyvūnų. Tai yra tiek kačių, tiek šunų bendrai paėmus rado namučius. Visi jie yra paimti iš grūždžių karantinavimo tarnybos, kurioje yra priduoti, taip sakant, numirti. Arba patys žmonės ten nuveža ir juos palieka tai injekcijai mirtinai, arba tiesiog surenka gaudytojai, labiau ten iš rajonų yra pakėlėse kažkur šunis pasimetusius, kaip sakot. Tai yra mūsų veidrodis ir atspindys turbūt mūsų pačių elgesį. Mes taip elgiamės, užtat ir atsiranda tokios problemas. Aš galvoju, jeigu daugiau būtų švietimo mokyklose tose pačiose, ar patys žmonės prisimtų didesnę atsakomybę už tą gyvūną ir nelaikytų jį žemesniu negu žmogus, tikrai, žinokit, tokių dalykų nebūtų. Mes darom tokį sunkų, sakyčiau, darbą. Mes netgi moralizuojam, netgi kaip paskambina, mokinam, kaip ką daryti, kad reikia sterilizuoti, reikia kastruoti, kad, na, kad neatsirastų tų tokių nereikalingų, kaip sakant, padarinių, kai atsiranda kačiukai, šuniukai, gelbėkit. Priimam bendrus sprendimus. Yra tokių žmonių, kurie nepriima tokius nuomonės. Tai yra normalu, bet mums tai nėra normalu.
jie yra tokio požiūrio iš senovės, sakykim, mes tikrai nesam. Ir ta benamių gyvūnų problema visada bus, kol žmogus nesuvoks, kas tai yra gyvūnas, kad yra mano šeimos narys, mano šeimos draugas, aš jį iki pat senatvės turėsiu mažiausiai 15 metų. Ir man labai gera pamatyti čia mūsų buvusius beglobus, kurie vat atėjo su dabartiniais šeimininkais, visai pasikeitęs net ilgesys, manieros, kiek meilės davė žmogus ir kaip pasikeitė gyvūnas. O jis pas mus visoks pabuvo, ir laukinukas ir visa kita. Ta problema yra, o mes Šiaulių Letenėlė šiuo metu išgyvenam nelengvą laiką. Tai yra, mes esam uždaryti ir mes, kas baisiausia, neturime vietos veiklai vykdyti. Ir dabar iš naujo praktiškai ieškome naujos vietos, kad būtume pasikausti, veterinariškai pasiruošę, visą įstatyminį bazį visai reikalavimams, labiau gal netgi apsišvietę esam. Nes, žinoma, padarėm ir kažkokių klaidų, gal kas atėjo iš nepatirties, taip sakykime, esam vienos merginos jaunos, savaime aišku, kad visko negali žinoti. Tai turbūt yra mūsų klaida, bet kad nereikia gyvūnų globos namų rajonui labai klyščių, nes aš kiek einu pas valdininkus, tiek rajono, tiek miesto, visi pritarė, kad reikia, bet tos paramos, va tokios apčiūpamos ir va tokių atvejų ekstra nėra. O pas ką jūs konkrečiai, ką kreipiatės Šiauliuose, pavyzdžiui, iš mūsų valdžios atstovų, kurie faktiškai atsakingi už tokius dalykus yra? Atsakingų, žinokit, tokių žmonių nėra. Nueini pas vieną, jo siunčia kitur, nueini pas kitą, siunčia kitur. Buvau pas merą miesto Visocką, Bivainis rašto parašė, kad nėra patalpų, ten mes klausim dėl patalpų, dėl žemės galiausiai Šiauliuose. Tam pačiam rajone mes taip pašnekėjom ir su meru, ten yra ir pavaduotoja, kuri yra už tai pavesta atsakinga. Aš manau, kad tai nepriklauso nuo vieno žmogus to atsakingo duoto. Tai priklauso nuo visų ten esančių žmonių. Yra pasitarimai, yra taryba, kuri kažkaip pritarė, nutarė. Yragi tokie dalykai bendrai paėmami. Ne tai, kad aš atėjau užsimaniau ir politika yra toks dalykas neskanus. Kas ten vyksta, mes tiesiog gal nenorim žinoti, mes tik norim pamatyti tą rezultatą, kaip sako, reikalingi. Tai norisi, kad ir pamatytume, kad jie reikalingi ir jiems, ne tik vat, mums entuziastams ar čia esantiems 300 žmonių. Šiaip tai dažniausiai žmonės nereaguoja į nieką iki tol, kol reiškia jiems ta problema patiems neiškyla. Dabar yra labai daug beglobių, tu sakykime, gyvūnų, moteris, dažnai net ir vyrai šeria kates prie namų, kažkur tai valkataujančias, vadinkim taip, tas kates. Ir jie nesupranta, kad, reiškia, aš turiu meni, nesupranta tie žmonės, kurie smerkia tos žmonės, kurie, reiškia, pamato, oi, čia kaimyną šeria, reiškia, netvarkingi tie mūsų laiptinės ar dar kažkas, bet nesupranta, jeigu nebeliks kačių, kad mes apeisim žiūrkėm ir ta problema, reiškia, namuose turėsim jų labai greitai ir tarakonų ir žiūrkėm. Čia gal, žinokit, yra toks požiūris jo, kad besibastantis gyvūnai, tie patys katinai prie laiptinių yra nereikalingi. Čia yra gal iš sovietinių, žinokit, laikų, nes mes, kai mes nuėjom praeitais metais į Šiaulių rajono savivaldybę, tokia buvo nuomonė ne vienas žmogaus. Yra kuršėnų komunalinis ūkis, kuris surenka tos gyvūnus kaip šiukšlės, kaip atmatas, baisus žodis, ir juos reikia panaikinti, išvalyti reikia gamtą. Bet kitokių būtų nemato. Šiaip tai ta problema pas mus atsirado, aš manau, daugiau dabar negu, kaip sako, sovietiniais laikais tokių dalykų net nelabai buvo iš tikrųjų. Nes žmonės atsakingai žiūrėjo, jeigu mylėjo gyvūną, tai laikė, nieks jo neišmesdavo. Dabar, aišku, žmonės gal sunkiau gyvena, kažkokie tai nepriteklių jaučia, ties gyvūnas kitas iki tikrai neturi tos vietos. Bet turėtų šiek tiek valdžia mūsų rūpinti, nes mes tai vadinamai sovietiniais laikais aš nemačiau tų benamių, kurie dabar prie Višinskio paminklo ten sėdi, guli, miega, reiškia, ir spjaudosi, ir mūsų valdžia dabar nieko neatsit nemato. Jis, aš nežinau, kaip čia nas kameras pastatytos, policija viską mato, bet problemos nesprendžiama yra. Tai jau šiek tiek toliau mes esam nuėję matyti. O sakykim, jūs nebandėt nuėti į tarybos posėdį ir tiesiog posėdžio metu pasakyti savo problemas jiems? Nebandžiu, nors tas klausimas buvo ir praeitais metais iškeltas prieš kadenciją naują ir rudenį, man atrodo, irgi buvo susirinkime. Ir dabar buvo miesto taryba. Turbūt net nebuvau, nes nebuvau keičiama, nes nežinau. Tai, man atrodo, jums šiaip žmogus turi teisę dalyvauti tarybos posėdį ir jūs galit su savo, sakykime, pati ir turit, matau, čia gal šiandien susirinko keli šimtai žmonių, kurie, reiškia, palaiko jūs ir nežiūri į plėtus ir neskaito nesamoningų laikraščių.
Taip kad iš tikrųjų situacija visada gali būti spręsta, jeigu jūs patys to norėsit. Nereikia laukti, kad ateis miesto meras ir pats pasiūlys jums kažką, tai jis tikrai nepasiūlys nieko, man atrodo. Nes jis gali pasiūlyti nueiti pabėgioti, reiškia, apsirengti treningus, sportbačius ir pabėgioti visiems. Rest, reiškia, trečią kampą mieste. O kad ateit padėti kažkam, tai nemanau, kad taip įvyks iš tikrųjų. Nes mes ne pirmą kartą matom mūsų valdžios atstovus. Taigi aš nieko tiesą sakant apie juos nenoriu blogo pasakyti, bet mes šiandien kalbame apie normalų, realų mūsų gyvenimą. Taip kad aš linkiu jums vis dėlto susijimti, nenuleisti rankų ir daryti tai, ką jūs iš tikrųjų pradėjo daryti. Matot, kad aš šiandien atėjau, aš bus irgi šiandien atviras ir pasakysiu, kad aš visada galvodavau, kad kai kada tai... Bet koks, reiškia, padėjimas, gyvūnų, globa, tai yra šioks toks biznis. Ir galima, reiškia, rinkti pinigus tam, kad, reiškia, nes dabar girdėjau netgi šią pasisakymų žmonių, kur sako, mes galim duoti pinigų, bet įdomu, kur tie pinigai nueis. Niekas, vat, žmonės nepasitiki vienas kitu, suprantat, kas yra. Bet šiandien aš pamačiau, kodėl jūs esat aktorė, gražiai dainuojat ir turit ką veikti. Prie ko čia jums tie dabar gyvūnai ir tie pinigai. Reiškia, viskas atsistoja į savo vietas. Aš manau, kad mes, mėlėjai, tikrai, jeigu galėsim, jums padėsim, nebijokit kreiptis į bet kokį pareinantį žmogų ir jūs turėsit ir pinigėlių, ir tą vietą, kur jums būti, reiškia. O manau, kad viskas susitvarkys. Aš manau, kas mato mūsų darbus, kad ir tos prašymus, kur irgi viskas yra finansais paremta. Ir kai apčiuopiamą dalyką pamato, aš tikiu, kad jiem tas rauka ar tas noras netgi padėti skambučiu, nes būna ir tokių, kad skambučiu netgi patarimais padeda žmonės. Tikrai pasiteisė. O kaip jūs sako, ten kažkas, jo yra gal tokių, esu girdėjus ir iš kitų pusių, kad yra lobizmas, yra ta kita pusė. Bet aš galvoju, jeigu žmogus ateina su mintim uždirbti čia, į tą sferą be globių gyvūnų, tai jam tada ta gyvybė nėra pirmoje vietoje. Negali būti pirmoje vietoje, tada jam tik tai, atsiprašau, kapykos, akystė ir tada nėra nei rezultato, nieko nėra. Aš taip galvoju. Nes tu, kaip sakot, jo, turiu darbą, ačiū Dievui, esu laiminga toje sferoje ir tikrai vien ir savanoriai mūsų aukojasi, taip pat siubingai ir iš darbų eina, netgi viena mergina atsisakė savo darbo, kad mums padėtų, kita mergina metė muzikos mokyklą, jos net nebaigė, tai apie kokį ten finansavimą jiems šnekėti, kad nu, vaikas jis negali matyti, aš galvoju tokių dalykų, jo viskas užauga moraliai ir tie pamatai. Viskas nuo to, ką jis apčiuopia. Jis apčiuopia tą gyvūną, jis nori jam padėti, jis jau galvoja save mato va toj sferoj. Ateityje aš tikiuos, kad iš mūsų jaunųjų savanorių tikrai taps tais tikraisiais, kurie gal netgi mūsų va tą tradiciją, tą darbą, gal ko mes net nebesugebėsim kažkokiam amžiui, aš labai tikiuos. Šiaip tai, manau, būtų viena iš išeičių, jeigu, sakykim, taip atsitiktų ir jūs nerastumėt savo, reiškia, vietos kažkur tai, arba... Nu, tiesą sakant, mūsų įstatymai, kai kada mums neleidžia daryti to, nors tai yra gerai, bet ir visiems naudinga, bet mums neleidžia įstatymai to daryti. Nu, sakykime, veterinarinė tarnyba kažką padarė, reiškia, neleido, nedavė leidimo. Bet yra išeitis, reiškia, jūs, manau, puikiai galit bendrauti su mūsų mokyklom, su vaikais, kurie ne vienas, manau, jeigu jūs apsilankysit mokyklą, reiškia, ir pasiūlysit kažkokį tai beglobį šuniuką, kad, nu, bent jau laikinai galėtų pas save namuose priimti, manau, kad atsiras tikrai tokių, bet čia yra sunkus darbas. Jeigu jūs to neįsigasit, principė, tai viena iš išeičių yra. Nebūtina turėti, reiškia, didelės patalpas, daug narvų ir laikyti ten gyvūnus. Tie gyvūnai gali įsimėtyti po miestą ir jų niekas nematys. Čia va, kas dabar liečia tavo dabar mūsų problemą, kai mes nieko neturim, tai mes irgi pasitarę net su rajono savivaldybe apskritai turim tą mintį, tokį švietėjišką edukacinę programą, imti, važiuoti, mokinti. Ne tai, kad siūlyt tą beglobį, bet tiesiog mokinti suvokti vaikučius. Taip. Tos aukštės. Sakykim, jūs bandot bendradarbiauti su, yra tie oficialūs, aš kiek žinau, Šiauliuose globos namai gyvūnų. Gamtininkų stotis yra, jie taip pat turėtų šiaip edukacinę tą veiklą užsiimti šito, ne vien tik tai, imk pinigus už ekskursijas, reiškia, tų gyvūnėlių, kad pasižiūrėtų atvažiavę iš Alytaus ar iš Maskvos, reiškia, kažkokie tai vaikai, sakykim, kurie ten nori tik kaip ekskursiją apžiūrėti, kas vyksta, bet tai turėtų jie pirmą eilėje užsiimti tuo darbu, kad mūsų mieste būtų tvarka, sakykim, taip. Draugauti su jais draugavom, bet dar bendrų minčių tokių nepasiekėm, turbūt kaip aš sakau, liūdna, kad mes netekom to pastato, kuris glaudė tos gyvūnus ir veikėm, bet turbūt bet yra kita jo išeitis kažkokia, yra, kurie turbūt. Nebus palikti jo ir mes spręsim kažkaip bendrai tą problemą, kad ir kaip jūs sakot, aš taip galvoju. Tai kągi, aš linkiu jums sėkmės, manau, kad mėlėjai jūs šiandien tikrai prisijungsit prie šitos akcijos
Tai ne akcija, tai yra mūsų gyvenimas. Ir mes turim visi bendrai viską kartu daryti. Jeigu kas, kreipkitės. Ačiū. Baltos lelijos po langai susivijo. Po lelijom balčiausiam du vaikai stovi. Vienas vaikas baltas, kitas vaikas žalias. Dinsi kitas žiūri žvaigždėlės klausinėja. Kas pasėjo bulvelės, kas pasėjo lelijas. Kasgi ežerus pasėjo, kas pasėjo žmogelius. Kas gyvena už kalnų, kas gyvena danguje. Kas gyvena po žemę, kas gyvena žvaigždėse. Kur mes eisime šį vakar, kur mes eisime rytoj. Kur mes būsim, kai pasensim, kur po 100 metų būsim. Labą dieną. Jūs šiandien dalyvaujat toj šventėj, aš nežinau, ar čia šventė, ar čia mums reikėtų liūdėti šiek tiek, nes vis dėlto nelabai gera čia, reiškia, situacija vyksta su mūsų, reiškia, ne tiek su gyvūnais, bet kiek su tai žmonėm, kurie nori tos gyvūnus išgelbėti. Kaip jūs pati manot, ar ką turėtų daryti, reiškia, žmonės ir kaip jūs pati gyvenat, šiek sunelį matau, turit rankose? Na, atiduotumėt į kam nors arba išmestumėt į gatvę? Ne, tikrai ne, tikrai neatiduočiau ir... Nežinau, aš iš tikrųjų net neįsivaizduoju, kaip žmonės taip gali tiesiog paimti ir paleisti tą gyvūną, tiesiog išmesti iš namų. Aš esu labai prieš tai ir dabar stebint šitą situaciją Šiaulių letenėlės, iš tikrųjų kaupęs ašaros, kad tiesiog žmonės stengiasi išgelbėti, tačiau turime pripažinti ir tai, kad iš tikrųjų dabar rūpimas klausimas ne tai, kad ir paremti tiesiog gal priglausti tos gyvūnus, ir, nes jiem nereikia tų pinigų gyvūnams, jiem reikia meilės, jiem reikia šeimos ir jiem reikia namų. Jiems svarbu brangus maistas, jiems svarbu sveikas maistas, kad jie, reiškia, nevalgytų nešlapengį savo maistą. Ta prasme, kad... O šiaip, kaip jūs šiandien vat reaguojat, kaip čia tam renginiai, kaip jums atrodo čia, ne tas aplamai, jūs mato daug čia žmonių, visą kitą, smagu iš vienos pusės yra vis tiek, ar ne? Aš iš vienos pusės smagu, kad susirinko tiek daug gyvūnų mylėtojų, kurie tikrai, manau, geranoriškai nusiteikia padėti ir yra smagu matyti tokį vaizdą. Ir ganėtinai čia mūsų yra labai daug, tai vat tom ir didžiuojasi. Jūs gal irgi šiek tiek prisidedat asmeniškai prie to viso reikalo, ar vis dėlto jūs esat šiandien taip kaip žiūrovė, kaip palaikymo komanda? Kol kas žiūrovė, bet tikrai prisidėsiu ir noriu iš tikrųjų stebėti dabar šią situaciją ir tikrai, manau, nueisiu ir paukosiu ir prisidėsiu prie tos geranoriškos veiklos. Taigi ačiū jums labai, kad jūs mane... Ačiū jums labai. Išklausėtas. Dėkui. Labą dieną. Aš jūs pastebėjau senai vien dėl to, kad ne dėl to, kad pasisraudonas mėgstinis, o dėl to, kad turit labai gražų šunį. Ačiū. Man labai patiko, reiškia, šitas vokiečio aviganis. Kiek jam amžiaus? 4 metai. Tai jau pakankamai toks subrendęs šuo jisai yra. Jo. Bet elgesys labai socializuotas, jisai nepuola, reiškia, nei mažų šuniukų, nei žmonių, jisai nieko. Kažkodėl tai. Nes pas mus Šiauliuose yra priimta, kad jeigu išeini su tokiu dideliu šuniu, reikia antsnukį turėti, reiškia, pavadėlį ten 50 centimetrų, kad jisai net, reiškia, nuo kojas toliau nenueitų. O iš tikrųjų, va, svetimas žmogus toleruoja ir žmonės neturėtų bijoti, ne, šitų gyvūnų. Visiškai ne. Gal turit ką nors pasakyti savo nuomenę apie šiandieninį renginį, kaip jūs iš vis reaguojat, kas čia vyksta? Kaip reaguoju? Ir gerai, ir blogai, blogai, kad uždaro, gerai, kad... Kad bandom kažką padėti? Kad bandom, jo, kad žmonėm įdomu, kad aukoja pinigus, kas kiek gali. Jums nekyla tokių minčių, sakykim, kur tie pinigai nueis, nes mes galim duoti pinigų, bet norėčiau, kad tuos pinigus išleistų tam, kad įvyktų kažkas tai gero, o ne, sakykim, nes labai daug žmonių ir laiką šį rašo, kad čia, reiškia, vyksta kažkokie dalykai, kad tuos pinigus neaišku, kur jie deda, reiškia, ir iš viso, ką čia veikia, neaišku. Na, kaip jūs galvojat, mūsų valdžia, sakykim, turėtų padėti ar žinoma. Tiem žmonėm, kurie iš tikrųjų negaili savo laiko ir stengiasi mūsų mieste, kad būtų švariau? Reiškia. Žinoma, turėtų. Tai čia... Koks, kaip sako, koks šalys santykis su to gyvūnu tokia ir mūsų ta politika gal atsispindi tame visame dalyke. Kad... Aš irgi manau, kad vis dėlto mes turėtumėm kažkaip tai visi susiburti ir kažką veikti pradėti. Na, tai... Sakykime, prie Taušos ežero, sakykime,
visi šunys padėtų rinktis. Kažkada mes rinkdavomės su šunim, jas mokėm. Ir žmonės kažkaip kitaip reaguodavo. Šiais laikais aš nemanau, kad... Supiktėjęs žmonės, ne šunys, o žmonės. Ir kaip nekeista, tą piktumą jaučia tie žmonės, kurie patys laiko gyvūnus. Tie, kurie tų gyvūnų neturi, gal jie net nejaučia to, kad žmonės yra pikti iš tikrųjų. O gal ne pikti, gal tiesiog tas gyvenimas privedė prie to, kad mes, vienu žodžiu, jau greit galvosim, ar visum tų gyvūnų reikia, taip toliau, bet nežinau. Vienu žodžiu, aš jums linkiu, kad jūs turėtumėt kuo daugiau emocijų gerų ir, sakykim, šunų nereikėtų antsnakį. Taip. Jam ir nereikia. Tikiu, aš manau, žmonėm, kai kuriam labiau reikia. Jo, iš tikrųjų reikėtų daugiau bijoti žmonių negu šunų, taip kad visa kita susitvarkys. Ačiū. Prašom. Labą dieną. Labą dieną. Aš visada džiaugiuosi, kada susitinku pažįstamą žmogų ir su kuriuo man yra... Neišneštų mane iš kadro. Iš kadro neišnešk šuniuką, ateik čia. Čia veislė, kokią mes nepasakysim, mane turbūt nežinau. Nežinosim. Aš irgi nežinau. Šiandien toks šiek tiek ir linksmas, ir liūdnas renginys vyksta šiandien prie mūsų tos lapės. Pavyzdžiui, savo nuomonę, kaip jūs mastot ir ką galvojat, kaip mes aplamai turėtumėm gyventi šalia tų gyvūnų? Nes tai neišvengiama. Kaip mes turėtumėm gyventi su meilė, turbūt šalia to gyvūnų, nes kitaip aš neįsivaizduoju. Jeigu kiekvienas nors kiek savo širdies įdėtų ir kad ir dabar tam koncerte paukotų nors po vieną eurą, jau letenėlį būtų geriau, aš galvoju, jeigu kalbant apie letenėlį. O jeigu apie aplamai gyvūnus, tai dar mums labai toli gražu. Šiauliuose ar Lietuvoje aplamai. Nu, gal Vilniuje, ten didžiosiuose miestuose žmonės labiau jau išprusę tais klausimais. O pas mus tai dar čia, nežinau, tokia sterilizacija ir kastracija, tai čia iš vis mažai kam suprantama, kodėl tai reikia daryti. Net nesupranta, ką tai reiškia. Dar daug kas nesupranta net, ką tai reiškia. Na. Šiandien kaip jūs pati jaučiatės tam renginį, vis tiek kažkokie tai dvasiniai būsina, aš matau visų tokias sutrikas. Aš ką tik atėjau visiškai ir dar kol kas nespėjau nieko pasijaust, susitikau pažįstamą. Bet jau supratot, kas čia dedasi? Ne, tai taip, aš žinojau, kad čia bus koncertas ir kad būtent kokia tema. Ką jūs galėtumėt palinkėti va tai letinėlį ir tiem žmonėm, kurie visą tą veiklą vykdo ir tiesiog nori padėti jiems gyvūnams? Kur jiems kreiptis, ką jiems daryt, kad tas gyvenimas būtų šiek tiek lengvesnis. Aš pati savo norėjau beveik metus laiko letenėlį ir... Tai puikiai žinau situaciją. Aš puikiai žinau situaciją. Ir kur kreiptis, kartais jau nebežinom, kur kreiptis. Vienintelė viltis yra žmonės, iš tikrųjų, kurie galbūt galėtų paukot, kad galėtų letenėlį įsigyti savo žemę, kad galėtų kažkokius tai projektus rašyti Europos Sąjungą, kad gautų kažkokie rėmimai ir kad galėtų įsikurti taip, kad būtų tie namai jaukus, gražus, šilti ir į kurios ir savanoriai norėtų ateiti ir patiem gyvūnam būtų gerai ir patiem tiem įkūrėjam būtų mėla malonu. Daugiau nežinau net, nes iš valstybės tai... Jūs netikit, kad galėtų valdžia, sakykime, mūsų šiek tiek padėti? Aš nebetikiu. Ne? Galbūt, nežinau, galbūt. Galbūt atsitiks tabuklas kažkoks įvyks ir galbūt kažkas tai galėtų susimylėti, bet nežinau. O mes, pavyzdžiui, gyvenam tam pačiam mieste ir aš ir jūs. Pavyzdžiui, kaip jūs galvojate aplamai mūsų, aš nesakysiu valdžia, tie žmonės, kurie vadovauja miestui, kas aplamai jiems rūpi daugiausia, tai ką jūs šiandien matot? Aš nenoriu politikuoti, aš iš tikrųjų politiką labai ir nesidomiu. Man atrodo, kad daugiausia visi žiūri savo kiemą, aš taip galvoju. Laikas jau būtų iš tikrųjų išeiti iš to kiemą. Na, turbūt. Ačiū Jums labai. Prašau.
Na kągi, mėlyje, šiandien aš laidą norėčiau pabaigti ir nesu liūdna gaida, o tiesiog tikiuosi, kad kuo toliau to, tų beglobių gyvūnų bus Šiauliuose mažiau, mūsų valdžia gyvens su mumis kartu, o neskiriai. Viso gero.